Jeigu norim įdėti resursą, bet ne kaip failą, PDF, Word, dokument, Excel ar PowerPoint prezentacija, o tiesiog kaip internetiniam Moodle puslapyje būsinti patalpinta tiesiog savo tekstą. Tarkim, tą savaitę nuo vasario 25 kovo 3 pridėsim tiesiog studentam ne kaip dokumentą pasiskaityti, tiesiog Moodle aplinkoje, internetiniam puslapį pasiskaityti tam tikros, tarkim, teorijos. Pridėti veiklą resursą ir pasirinkam page, kaip puslapis. Spaudžiam pridėti. Tai pavadinimas. Dviejų tipų tinklų sąvoka. Taip apibūdinimas dviejų tipų tinklų sąvoka skirtumai naudojimo galimybės. Va. Ir matom yra content, tai yra turinys, kitaip tariant šitoje vietoje mes galim arba rašyti, arba tiesiog nusikopijavę įklijuoti iš Wordo, iš internetinio puslapio ir iš kur tik tai galime, o tiesiog tą visą informaciją, ką mes norim joje, tame turinyje pavaizduoti. Va. Ir spaudžiam išsaugoti, grįžti į paskaitą. Tokiu atveju atsiranda resursos dviejų tipų tinklų sąvoka, tas pavadinimas, studentai paspaudžia ir mato, kaip internetiniam puslapėlį, Moodle sistemoje, visą tą tekstą, ką jam reikia paskaityti.